stoti. Ir amerikiečių mokslininkai tyrė 7 metus 1772 žmonės vyresnio amžiaus. Tai vyrus ir moteris. Ir jie teigė, kad norint išlikti jauniems, norint išlikti optimistams, norint išlikti gražiems, greitiems, kad reikia aktyviai gyventi. Ir ką jie rekomendavo? Jie rekomendavo skaityti knygas ir laikraščius. Rekomendavo lankyti kino filmus, teatrus, rekomendavo eiti į kavines, restoranus, būtinai bendrauti su žmonėmis, būtinai draugauti artimai, ką mes šį vakar ir patom, nors mažoka, bet ir tai labai gerai. Na ir svarbiausia buvo akcentuota, kad būtinai reikia kasdien vaikščioti. Na ir žinoma, reikia turėti savo hobį. Kažką tai žodžiu, kad tas blogas mintis, blogas idėjas visas atitolin. Tai aš paskaičiau, galvoju, kad reikia, nėra nei tų teatrų, nei tų kinų, nei restoranų. Yra kavinė. Nu, kavinė yra, bet... Ką tai vienas? Tokia prasta. Ne restoranas. Ir galvoju, kad reikia kažko tai užsiminti, kas širdžiai artima, kas ta. Ir vis kažkaip tai neplanuotai taip išeina, kad vieną žiemą, kada jau namuose daugiausia būnė, vieną žiemą tai anūkui, ryčiui, mezgiau komplektą pirštinę, šaliką 3 metrų ir kepurę sportinę, kadangi sportininkas važiuoja į kalnus, tai bet buvo lyg tai per plonas, tai reikėjo dar antro. Tai numelgiau ir antrą, nors ten darbas buvo pakankamai ilgas. Vėliau anūkį pamatė, kad madinga yra kapišonai tokie, žinot, kapišonai čia nukrenta tie tokie labai laisvi, čia žiūrėjai. Nu tai paskui jau anūkiai ugniai mezgiau kapišoną.